šiaurės ašigalis. Paskutinis žemės lopinėlis neužgrobtas civilizacijos. Šiame šiauriame krašte beveik neįmanoma išgyventi. Alo! Aš... Artūrai! Eik iš čia! Čia nereikia žiūrėti! Jis ne kalėdų senelio sūnus! O aš ne elfas! Čia iš vis nieko nėra! Ir ten nėra! Nėra 1,5 milijono elfų, kurie turi per vieną naktį pristatyti 2 milijardus dovanų. Tai tik pasakėlė vaikams. Ar jis pasakė apie... O, puikumėlis, kalėdos kiekvieną dieną. Čia Artūras. Aš Artūras. Jis ne kalėdų senelio sūnus. Kalėdų senelio nėra. Ir jis vis tiek dabar išėjęs. Kalėdų senelis, dėdė. Ir čia mano dėdis. Ir nėra jokių milžiniškų rogių, skraidančių po šiaurės ašigalį. Baltoji meška, su kepure! Artūro kalėdos. Ir jokio filmo nebus. Ne, filmo nebus. 3D.